Auksė, tu gali nevalgyti. Tik mes Čia ant valgys. garso labai girdėsis triokšt. Ne, nu žiūrėk. Atėjo, mes čia filmuojam, o kas čia valgyti atėjo, labas. Princesė? Auksė? Auksė? Labas. Sveiki, šiandien padarysiu 5 eksperimentus su vandeniu. Įsiliejusius spalvus, šiltas šaltas vanduo, kaip maišosi aliejus su muilais, rūkas butelyje, monetos stiklinėje. Mums reikės servetėlės flomasterių, lazdelės, lipnios juostos, žirklio Ir stiklinę su vandeniu. Atkerpu juostelę, nupiešiu įvairius spalvų taškus. Juostelę priklijuoju prie lazdelės ir įmerkiu į vandenį. Spalvos įsilieju. Kartoju bandymą. Galima pamatyti, kaip susilieja. Antram eksperimentui reikės šilto ir šalto vandens stiklinių. Šaltą vandenį nudažo mėlynai, o šiltą raudonai. Dabar sumaišom vandenį. Šiltą dedam ant šalto. Ir šaltą ant šilto. Pilnai susimaišę ten, kur viršuj buvo šaltas vanduo. Šiltas vanduo kyla į viršų, todėl ten, kur viršuje buvo šiltas vanduo, labai mažai maišės. Tai kuris nesimaišė? Matome mėlyną ir raudoną atskirai. O čia buvo mėlyna čia viršuje. Šaltas viršui, apačioje buvo gausi violetinė spalva, ar ne? Jo. O čia gausi apačioje vis tiek mėlyna, viršui? Tik turiu klausimą, taip mes neimsim. Jo, geras klausimas. Šiandien nešiu ir išpilsiu. Čia jau geras atsakymas. Pažiūrėsim, kaip muilai išskaidys aliejų. Eksperimentui reikės 4 tuščių indelių. Vandens Aliejaus, ir muilų. šampūno, skysto skalbiklio, skysto muilo ir indų ploviklio. Į kiekvieną indelį įpilu vandens. Truputį aliejaus. Žiūrėk, kaip nesimaišo. Nesimaišo. Dabar supilstysiu skystą muilą. Skystą skalbiklį. Šampūną. Indų ploviklį. Visus skysčius gerai išmaišau. Ir palieku pusvalandžiui. Po 30 minučių. Pažiūrėk, pirmą didžiausią. Bet čia, iki čia yra vandens toks sluoksnis ir taip labai balta čia. O čia yra tas aliejus, o kaip ten su to. O tai kur tada susimaišė tas skystas šitą indų ploviklis, kurio galvoju? Indų ploviklis truputį vandenėje, bet daugiau į aliejų. O čia tai... Oho! Va, vandens sluoksnis labai mažiukas iki čia liko. Čia šampūnas su vandeniu, čia aliejus su šampūnu. Iki čia vanduo, va taip. Vanduo su skystu muilu čia susimaišė, čia aliejus su skystu muilu susimaišė. O va čia
Skystas ploviklis vandenį su aliejum visiškai sumaišė vienas gavosi. Greičiausiai, kad skalbiklis aliejų tiesiog išskaidė. Nu, tai. O kiti taip neišskaidė gerai kaip tas, ne? Irgi ploviklis vientisą padarė. Inso! Paim, pasakyk. Prieš tai buvo ne vientisas, o dabar vientisas. Vientisą. Visi muilai maišosi su aliejumi. Mums reikės Plastikinio butelio vandens. Vandenį įpilu į butelį ir išpilu, kad liktų keli lašai. mamos paprašysiu, kad uždegtų ir įmestų 3 degtukus. Įmetami užgesinti degtukai, užsukame dangtį. Tada butelį reikia šiek tiek suspausti, atleidus jame atsiranda rūkas. Atsargiai, mama. Gerai. Tu nori, kad aš padaryčiau, dar man sakai atsargiai. Oi, kokia didelė ugnis. Nedarykit to namie be tėvų pagalbos. Kartuojam bandymą. Kiek reikės monetų tam, kad išsipiltų stiklinę? Eksperimentui reikia pilnos stiklinės vandens ir pilno indelio monetų. Žiūrėk, jau beveik pro viršų eina. Susidarė toks kalnelis. Jau trečdalis stiklinės pridėta. O, dabar jau pilstas, jau matėsi, ne? Bet labai daug reikėjo sudėti, kad išsipiltų jau. Jo. Labai daug. Eksperimentai baigti. Gerai, pažiūrėk. Geras. Oho. Aš Palauk. Nu, parodyk tą baimę. šitą sumaiščiau ir O jeigu iš karto bandai, tai neišeina, ne? jeigu iš karto padarau, palauk, su šito gal pavyks. Ne, šito nepavyko. Šilto, šalto ir vandens stiklinių. Šilto šalto ir vandens stiklinių. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki kito karto. Prenumeruokite mūsų kanalą ir nepraleisite naujų filmukų.